Sveiki visi, su jumis vėl kaip įprasta, aš jam balda lietuvis ir vėl filmuojam naują ragavimo epizodą. O šį kartą ragausim jau kažkokius naujus ledus. Va tai štai tokie, tai yra Snickers Ice Cream, tai yra Snickers ledai. Kiek žinau, tai yra kokteilis Snickers, yra ir šokoladukas. Labiau tai daugiausiai žinot, kad yra šokoladukas Snickers. O šį kartą paragausim ledus, tai va, apžvelgsim jų sudėtį, ką čia pridėta. Taip, kur čia sudėtis yra parašyta, čia jis iš vis nėra parašyta. Yra, va. Taip, pienas, laktozė, sojos kažkokios, tai. Migdolai, lazdynų riešutai. Na ir daug visokių kitų ten. Druska, aišku, cukrus, dar kažkas, nu va. Tai va, išpakuoja. Žiūrėsim, galėjai vertinsim, aišku, skonį. Šie ledai kainuoja euro 50 iki parduotuvį. Tai va, lyginus brangus, labai net brangus ledai. Žiūrėsim, galėjai vertyti. O, tai tokia porcija, taip jau atrodo išpakuoti. O štai va, taip, toksai įpakavimas. Tai va, nu ką, ragaujam? Visai nieko tokia. Labai riešutai atsiduoda. Skonis labai panašus į šokoladuką. Nežinau, šitie ar dada, ar nauji, ar ne, bet aš jos tik šiandien užmačiau, kad reikės pabandyti, paragauti, panfilmuoti, ragavome epizodą. Nu tai va. Nepasakyčiau, kas labai skanus, kai šeipsiu. O tada vis neskaniau, neskaniau. Nežinau, kaip čia reikės pabaigti juos, bet labai neskanu. Nepatiko man jie. Nežinau, kas mėgsta Snickers šokoladukus, tai gal ir patiks jiem. Bet aš kaip nelabai mėgėjęs tos Snickers šokoladuko. Labiau kokteilis skanesnis. Šiandien nėra kavau.
Nu, aš šiaip netaip suvalgiu. Nu, nežinau, skonis tai labai neskanu. Vertinam į kokį trejetų, nedaugiau. Ir tai čia labai aukštas pažymys būtų trejetas. Nes ko toliau, to neskanesnėje. Na, aišku, kas mėgsta Snickers šokoladuką, kaip jau minėjau, tai gali patiks jums, bet... Bet taip, tai jie nėra skanus labai. Labai net neskanu. Taip, kad kas bandysit, norėsit pie, tai patarčiau neragauti jų iš vis. Tai va, su jumis buvo Balta Lietuvis. Būtinai pasidalink šio įrašo, nes tu žinot, ką parduoda. Bent jau man tai labai nepatiko. Pakartosiu dar ir dar kartą. Tai va, su jumis buvo, kaip minėjau, aš Balta Lietuvis, irgi kitą kartą.